jūs ką tik grįžote iš Baltarusijos pasienio, iš Druskininkų. Jūs matėte tą pasienį. Taip. Šiandien pranešimai ir paneigimai, kad virš Lietuvos irgi paskraidė rusiškas urlaivis. Ką jūs pamatėte ten? Ten sukilę, ten kariuomenė, ten kas nors vyksta? Ne, nieko nėra ir aš nuvažiavau, kas žino, Raigardo slėnio apžvalgos aikštelį. Davažiavau iki aikštelės, pažiūrėjau, kad Raigardas toliau sėkmingai kertamas, miškas, gražiausios vietos pas mumi kertamas. Jo, nu ir viskas ramu važiuoja, viena pusė lengvėjai, tik automobiliai ir lietuviški, ir baltarusiški, autobusai važiuoja. Tai jeigu Wagneris norėtų atvykti, jie gali tiesiog atsisėsti baltarusišką autobusą ir atvažiuoti. Manau, kad su dokumentais atitinkamais nebūtų problemų. Aš nemanau, kad jiems čia reiktų kažkaip ypatingai verštis. Ne, jos mes išlaisvinom pareigos kirpti vielą ar per tvorą. Nu be abejo, todėl, kad mes... Yra perimo punktai. Taip, ir mes baltarusijos piliečiam esame suteikę. Išskirtinė teisė, Europos Sąjunga mūsų primiktinai prašoma taip pat, kad jie gali atitinkamai pagal tą palengvintą režimą įvažiuoti į Lietuvą, kas faktiškai reiškia be vizų. Pažiūrėk. Dviračiais. Aš siūlyčiau Vagneriečiams su dviračiais. Polska Vojska Rojerova, na, ne, Vojska Polska Motorova na Rovierach. Čia šaipydavosi lietuviai, užpykė už tai, kad Vilnių atėmė Lenkai tarpukarį. Ir taip šaipydavosi iš motorizuotos Lenkų kariuomenės, ta frazė reiškia Lenkų motorizuota kariuomenė ant dviračių. Tai Wagneriai gali važiuoti su dviračiais. Nes... Bet jis taip jokauja, tai pobaisiai, nes aš norėčiau jums priminti, kad realiai tai nu, prezidentas pasakė, sako, kad iš tikrųjų yra padidėję, nes ten kiek 7000 jų palapinėse prie Gardino. Ne, na, ten dabar niekas nesuskaičiuoja. Va. Per žinių radiją... Anušauskas šaipėsi, kad jie ten... Nu, nuo tūkstančio, kur čia buvo taip. Pirmadienį, dabar jau atrodo yra. Šįryt per žinių radiją Nacionalinio saugumo komiteto pirmininkas Laurynas Kasčiūnas sakė, kad čia nėra ko skleisti panikos. Viskas yra tvarkoje, viskas yra kontroliuojama, bus imobilizaciniai paketai parinkti, nu... Sukraus piramidėlės, tas turbūt rusiško stiliaus ar amerikoniško, nuo tankų kažkur tai. Ir jeigu kartais Vagneriečiai gaus tankų, tai tada mūsų logistai atvažiuos su sunkvežimiais, pakraus tas piramidėlės ar kažką, nuveš ant kelių, kur jau tie tankai turi Vagneriečių atvažiuoti. Ir jie tas figūrėlės tas sudėlios. Kaip Putinas nekasim greit kelių ten eskavatoriais. Pas mus bus imobilumas, kaip suntu, kaip rankai mobilizuoti, kur sudėtas gipsas, tvaršiai. Jie šitaip sako. Nu taip, jie darys, jie tik tai darys, tai nėra dar padaryta. Margarita, bet tai žiūrėkit, nu, ką dar matėt? Nu, vyksta veiksmas, kaip ir buvo, taip ir vyksta. Taip, nu, normalius tuščia, nieko nėra. Krovininės mašinos stovi šalikeliai, jau, nu, ten jau mažai jų stovi, tai matyt seniai stovi, matyt krovininės automobilius nepraleidžia. Aš bent nesutikau, bet lengvieji automobiliai ir autobusai važiuoja į vieną ir kitą pusę. Dabar aš pasakysiu, kodėl aš manau, kad jau jie yra Lietuvoj. Dėl paprastos priežasties, net jeigu jie ruošiasi važiuoti į Afriką, taip. Tai reikia iš kažkur tai išskristi. Juk Minskas turi labai ribotas galimybės dabar dėl visų sankcijų ir dėl visko nuskristi į Afriką. Nu, tiesioginį lėktuvą turbūt brangiai kainuoja. Gal Rainieras galėtų čia padėti pigų skrydžiai? Ne, tai aš ne kartą esu sutikusi sėkliškai. Pala, taigi yra kita, yra vengrų firma, irgi tokio pat pigumo, kaip jinai vadinasi. Bet tai, žiūrėk, dabar grįžtam į rimtą. Na, tai čia rimtas dalykas. Čia absoliučiai rimtas dalykas. Kiekvieną kartą, kai aš atskrendu iš užsienio, aš matau baltarusius, kurie atskrenda kartu į Vilnių ir paskui sėda į autobusą ir važiuoja į Minską. 10-14 000 baltarusijos piliečių yra gavę leidimą gyventi Lietuvoje. Bet yra tie, kurie pravažiuodami. Jūs manot, kad jų dalis, jie mėgins išvažiuoti per Jezu, aš labai atsiprašau, kažkokiu tai būdu man sugeba prasmušti per visus uždarytus. Nu, kalbam ne tos taip, dalykus, dėl to taip, telefonas skamba. Kažkaip tai labai. Dar labiau aš jums, nežinau, gal Naglis žino, aš tai čia, kadangi dalyvauju tose prekybos ir technologijų tarybose. Čia yra visiškai ne jokia ne slapta informacija, čia yra tiesiog vieša informacija, kur yra aptariama. Tai yra, kad visus tas pagrindinė dabar problema yra,
kad, nu, kaip sakoma, susidūrė anų laikų technika su šių laikų technika. Tai yra tos visus Wi-Fi signalus, visus flight radarus, visas netgi raketas, reiškia, leidžiamas karinės, reiškia, galima nukreipti nuo kurso su paprastu, mums gerai pažįstamim, kurie gyveno anais laikais, nu, tais traškučiais džemeriais. Tai yra galima signalą džemuoti, tą, kuris siunčia, iškreipti. Kadangi Sovietų sąjunga buvo jau didžiuliai meistrai šitoj srityje ir jau ten Radio Luxemburgas tik naktį per treškėsi girdėdavau, kaip ten Amerikos balsą, Laisvą Europą, dauguma Lietuvos žino, ką tai reiškia, bet to Vilnius taip pat turėjo, čia atrodo Algirdo gatvėje buvo 3 tie bokštai. Ir sako, dar vienas viršuliškėse yra lykęs. Karoliniškėse. Karoliniškėse. Ja. Nu, tai jie reikia ginkdėvę negriauti, bet pasižiūrėti, gal kartais teks, reiškia, mums patiem ten visus tos, reiškia, nukreipinėti visus. Nu, ir dabar pagrindinė kova yra dėl tų komunikacinių signalų, šifravimo tų signalų, ir kas ką nugalės, ar tos naujos technologijos ir visi tie dirbtiniai intelektai ir žvaigždės IT, ar, nu, atleiskit, paprasti šitie jo, paprasti vyrukai iš anų laikų, gal ir jau dabar pensijinio amžiaus, kurie, nu, kaip sakoma, paprasčiausia atsuka mygtuką ir čirška signalas ir viskas. Prieš metusgi buvo baisios diskusijos, ne prieš metus, prieš dviejus, kad rusai nesutinka leisti mums plėšti, įrengti 5G, tose vietose, kur 5G signalas galėtų trukdyti jų kariniai įrangai Kaliningrado srityje. Ir dabar šitą temą... Šitą temą mirtinai tyla. Mirtina tyla. Kažką tai mes šnekėsim, nes... Mes turime, jo. Aš šitą istoriją gerai žinau, nes dalyvavau svarstant kartu su Lietuvos ryšių. Ir, kaip dabar nevadinasi, radio ryšių tarnyba, kur dėl tų dažnių, kur Lietuva vis neatsikovoja. Ir iš tiesų dalis dažnių yra ten ginčitinė ir aš kiek kartų sakiau ir aš nežinau, ar jie dar iki galo ten viską atsikovojo. Ir buvo bandoma tai padaryti. Tai dėl to aš sakau, kad aš, pavyzdžiui, būčiau linkusi flight radar datą, kuri čia taip klaidinga, netas nukrypo, tikėti, nelabai tikėti. Gali būti paneigimais. Jų paneigimas. Gali būti, kad lėktuvas įskrido. Galiu pacituoti. Tai, nes ten, taip, būtinai pacituok, nes ten yra kalbama labai keistai. Ir kitas dalykas, aš norėsiu, kad jūs tada paaiškintumėte, ką reiškia šitoksai įskridimas į oro erdvę. Patikrinu, kaip reaguoja NATO prieš lėktuvinės gynybos sistemą. Užvakar patikrinu su tais dviem sraigtasparniais. Įskrido į Lenkiją giliai, ant gyvenvietės užskrido. Lenkai, kaip nekeista vyriausybė, neigė ir kariuomenė pirmą dieną, bet kada žmonės iš to gyvenvietės sukėlė per daug jau tų reportažų, kaip jam virš jų sodybų suka, virš miestelio, bažnytkaimis ten pakankamai didelis. Tai tada jau pripažino, kad pažeidimas. Tai aišku, kad tikrina, vienas dalykas tikrina, antras dalykas nervuoja, trečias dalykas verčia NATO, nu, Lenkai, pavyzdžiui, pajudino savo karinės pajėgas, jas pajudino link Baltarusijos sienos. Aš manau, kad strategiškai verčia NATO, kaip čia, daugiau dėmesio skirti šitai sienai su Baltarusija, atitinkamai mažiau dėmesio teks Ukrainai. Ir galbūt čia yra bandymas tos patriotus, kad kuo mažiau perdutų į Ukrainai, kad kuo daugiau jų liktų, pavyzdžiui, Lenkijai. Na, bet jūs pacitokit čia tą tekstą, iš kurio aišku, kad... Jo, tai vertas yra, reiškia, tekstas. Flight Radar aiškina, atsiuntė pranešimą, iš kurio aiškina, kodėl nesutampa duomenis. Štai toks yra tekstas. Taip. Tai jau... Čia kaip marksizmo-leninizmo pradmenis, aš atsimenu, nieko nesupranti. Peržiūrėjus duomenis, atrodo, kad tai yra puikus blogų duomenų iš orlaivio atsakiklio pavyzdys. Lėktuvas išskrido iš Maskvos Žukovskio oro uosto ir uoste pradėjo vykdyti skrydžių grandines. Kas tai yra? Vykdyti skrydžių grandines. Čia gal vertimas blogas truputį. O Delfi ir KŠL, tai ar BNS neturi ten žmonės? Ne, neturi. Tie jaunoliai nebaigė mokyklų, ne? Ne, jie angliškai gerai nemoka. Nu, jie terminų nežino, bet, aš ir tą prasme. Bet aš bijau, kad įvedus tai, jeigu ten buvo angliškas tekstas į Google vertėje, kaip tik išverstų būtent taip, kaip yra. Tai yra specialiai parašę nesuprantamai. Manome, kad daugelis iš orlaivio gautų duomenų yra klaidingi, čia vis flight radar cituoju. Senesniuose orlaiviuose toks modelis kartais pastebimas, kai inercinio atskaitos bloko tikslumas pablogė dėl prasto kalibravimo,
ir kai visuotinės padėties nustatymo duomenys ir bet kokiu būtų užblokuoti arba atmesti. Nu, džemina. Nu, kas nors, nu, gal fizika kas baigęs, gal paaiškintų, ką tai reiškia. Taip, čia va, ir čia toks topinis, mes patikriname duomenys su kitais tinklais, kurie rodo tos pačius duomenys gautus iš orlaivio. Kokiais tinklais, kokius duomenys, kokius tos pačius duomenys, kad Maskvoje tas lėktuvas suka oro uoste, ar kad Lietuvoje buvo, gautus iš orlaivio. Patikrino duomenys, tos pačius duomenys gautus iš orlaivio. Taškas. Paaiškinimas, aš irgi sakyčiau, kad šitas tekstas rodo, kad užskrido. Bet tai klausiai, o kodėl yra tada šitaip reaguojama? Pasakytų, kad užskrido, pasakytų, kad ėmėmės priemonių. Neturim. Vietoj to mes anuša... Neturim. Pas mus tik naikintuvai būdintis. Šiaulių Zoknių oro uoste, mes galim tokius va, provokacijom atsispirti tik naudodami tuos būdinčius du naikintuvus. Margarita, kaip jūs galvojate? Kas čia yra? Tikrai nežinau ir nenoriu spėlioti, bet aš tik sakau, kad tas trikdžių elementas dabar yra plačiai aptariamas, kaip tu išvengti ten Amerikoje duomenys yra pavokti ten didelį istoriją užsienio spaudos, visos rašo, aišku, Lietuva kaip visada nerašo, tai reiškia, gan didelė problema pasidarė tie trikdžiai techniniai, kurios galima, nu, jau čia kas pavojinga, paleisti raketą nukreipti į kitą taikinį, tai čia, pavyzdžiui, nedaskristi. Čia kai ukrainiečius apkaltino, kad jų S-300 nukryto Lenkijos teritorijai. O aš žiūrėjau visus ukrainiečius reportažus, specialiai skaičiau, nes aš pats sovietiniai kariuomenė tarnavau prieš lėktuvinį gynyboje šiek tiek. Tai nu, jie visi ten nurodo ir nufilmuota, ir nufotografuota, ir paaiškinta, ir visokios ten analizės, kas sprogo, kaip sprogo. Kad tai sprogo rusų raketą, o ne ukrainiečių, ukrainiečiai tokių neturėjo. O politiškai, ką tai reiškia? Tada nuslėpė, tada garsiai suvertė iš karto NATO, nu, visi suvertė ant ukrainiečių, Lenkai irgi po to suvertė ant ukrainiečių, aš suprantu, kad čia politiškai bandoma, nu, tipo, nes... Nu, neįsivelti. Jo, nes jeigu rusai, tai kas agresija, reikia aktyvuoti penktą NATO straipsnį. Tas pats, aš įsivaizduoju, ir Lenkam, užskrido du sveiktasparniai, reiktų aktyvuoti jau tą straipsnį. Nu, reikėtų kreiptos. Ne, Margarita? Ne, aš manau, kad čia iš tiesų yra tas tiesiog bandymas provokuoti ir mes turime žinoti, o ką aš tvirtai tikiu, kad mes turime patikimą kariuomenę, turime ginkluotę, turim gerus sąjungininkus ir jeigu kartais... Neduok Dieve, kas nors atsitiks, tai mes apsiginsim ir bus, kas padės. O reiškia, kad tiesiog čia yra toks tyčiojimasis ir bandymas visai provokuoti. Aš sakyčiau greičiausiai, kad nukreipti dėmesį, pavyzdžiui, nuo tokio fakto, kad tie vyrukai autobus atvažiuoja Vilniaus ar į uostą ir įskrenda į Afriką. Netrukdomai. Čia kaip sakė, nuleiskim jiems išvažiuoti. Per Lietuvos teritoriją, kada ėjo ta visas srautas tų pabėgėlių. Tiesiog netrukdykim, leiskim praeiti į Vokietiją. Pabrėžiu Lietuvos politikų atsakomybę, kurie nenori sustabdyti to lengvatinio režimo. Ir matosi, kaip baltarusių verslas, baltarusiški pinigai, kokias politinės partijas įtakoja. Tai čia šitas matosi plika akim, todėl kad Lietuvos saugumui būtų ne ten kažką tai kasti griovius, o būtų tiesiog apriboti įvažiavimą. Čiagi buvo ginčas tas Seime ir prezidentas sakė, kad reikia vienodas sąlygas taikyti rusams ir baltarusams. Ir valdantieji pasakė, kad ne. Nu, tai matosi, iš kur pinigus gauna. Nu, dieve mano. Šiandien apie LRT, kadangi aš važiavau į Klaipėdą, pirmin atgal, tai aš klausiau žinių radiją ir LRT. Per LRT buvo didelė laida, kur Liepa Želnienė, dvi poras už ir prieš nutraukt tranzitą į Rusiją, Baltarusiją nenutraukt. Tai, bet arbitras buvo nesunku nuspėti. Tos didžiausios, vienos iš pačių didžiausių advokatų kontoros. Valiūno? Taip. Fantastika. Jos narys komentavo abiejų, reiškia, ten buvo Mazuronis. Didelis biznis. Mazuronis, didelis, dabar neatsimenu su ko. Pinigai. Dideli ja. Pinigai, ten pagrindiniai energetiniai pinigai per jos srūbą. Dvi poros, reiškia, pokalbininkų, vieni už kiti prieš, o Liepa Želnienė moderavo. Bet po visų to moderavimu, tašką padėdavo diskusijose, reiškia, jo darbuotojas. Tai taškas buvo dedamas taip. Negalima nutraukti
Negalima, nes yra tarptautiniai įsipareigojimai, Šengeno sutartys, ES reikalavimai. Aiškiai, jeigu žmogus iš Baltarusijos pusės turi dokumentą, aiškiai, leidžiant jam laisvai judėti ES erdvėje, tokį mes privalome tiek įleisti į Lietuvą, tiek iš Lietuvos įleisti į Baltarusiją. Oi, taip paaiškino, tik aišku, tas buvo pasakyta tarp eilučių, ne visai tiesiogiai, bet mintis labai aiški ir vienos ir kitos poros ginčio reiškia sprendimo verdiktas, kad tie, kurie nereikia. Sako, kad reikia uždaryti, klysta, nereikia, negalima klysta. Ir neteisėta. Žiūrėkite, teisėta. Šengeno sutartys sudaro galimybės šalims įsivesti laikiną kontrolę ant savo sienų. Ir aš neseniai grįžus iš Europos labai ramiai mačiau, kaip Liuksemburgo sienos su Vokietija pradėtos kontroliuoti. Tai yra anksčiau variai mašinai važiuoji per visą, o dabar turi sustoti ir pasieniečiai pasirinktinai tikrina dokumentus. Taip, kad tai yra teisėta. Jeigu Šengeno nori. Sutartis, reiškia, numato galimybės, jeigu, pavyzdžiui, buvo karantinas, buvo tai daroma. Nu, ir šiuo atveju, kai yra šalies saugumas, taip pat Lietuva gali tai daryti visiškai ramiai. Antras dalykas, Šengeno sutartis nieko bendro neturi su atskira sutartim, reiškia, vizų, tą palengvintų vizų režimas, čia kaip tik yra derogation, aš išimtis iš Šengeno sutarties ir tai yra neteisėta. Nes aš kaip tik buvau, kaip Europos parlamente, ten buvo tokia konferencija ir buvo aiškinamasi tie visi niuansai dėl Šengeno sutarties. Tai visos problemos su pabėgėliais, migrantais, mums su Baltarusija, su Rusija kyla dėl to, kad kaip tik komisija daro išimtis, ką komisija pripažįsta. Ir jinai pripažįsta, kad Šengeno kodas šito neleidžia.